Labas vakaras, LNK eteryje Alfa savaitė apie svarbiausius besibaigiančios savaitės įvykius. Žlugusio ūkio banko šeimininkas Vladimiras Romanovas interviu Alfa savaitėje sako, kad sumokėjo milijonus Rolando Valiūno advokatų kontorai. Joje prieš tai dirbo pats Lietuvos banko pirmininkas Vitas Vasiliauskas. Romanovas sako, kad su šia kontora jam nurodė dirbti Centrinio banko vadovas. Pokalbis su Vladimiru Romanovu, kurį dar ketvirtadienį krėtė finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos pareigūnai. Labą vakarą, ponia. Labą vakarą. Pane Romanovai, finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba atliko poėmius, kratas pas jūs. Ko jie norėjo, ką jie išėmė? Popieriškoje, nežinau, kaip suklastot, kaip sako, padaryti iš manęs, iš kitų žmonių nusikaltėlės, kad išteisint šitą, kaip rusai gerai sugalvoja, raidą tokį. Pagrob turtą ir dabar pasiteisint prie žmonės. Jeigu ne vakar, ne vasario mėnesį, jau 10 metų ir bando šitą padaryti, bando įgyvendinti mano polę, tai ir kas maišo rinkį, visus nuima. Čia panašu, kaip turėjo futbolo federacija, tas pats. Sakoma, kad kai atvyko pareigūnai, jie skaitė teismo nutartį, o jūs grojat pianino. Nu tai ką, ką aš su jais turiu ginčytis? Pane Romanovai, vyko derybos tarp Šiaulių banko ir Ūkio banko dėl susijungimo. Kiek tada Šiaulių bankas siūlė už Ūkio banką? Niekada nebuvo derybos tarp Šiaulių banko. Mes norėjom nupirkti jau turbūt 10 metų, norėjom nupirkti Šiaulių banką. Šnikėjom su Rainigeriu, Europos rekonstrukcijos banko, šnikėjom su ten vadovybė. Šiaulių bankas neturi jokios perspektyvos rinkė. Jis neturi net tų produktų, kur turi Ūkio bankas. Ir kas iš Šiaulių banko nerezidentas eis? Nu, čia juokinga. Tai aš sakiau, jokios perspektyvos. Čia našta Ūkio banko. Tai Šiaulių banko prie Ūkio banko galima prisijungti, bet neįmanoma didelį pastatą, ne dėl dydžių, o dėl to, kad visai kitokie produktai gaminami, aptarnauti ne rezidentus ir taip toliau. Jie nemoka šitą. Ir niekada ne rezidentai neįsi šitą banką. O ponia Romanovai, jūs atstovavo, kaip aš suprantu, Lavin kontorą, Rolandas Valiūnas, iš kurios ir atėjo Vitas Vasiliauskas, na ir taip dažnai svarstoma, kad stovi ši kontora už Vito Vasiliausko. Ar brangiai jie kainavo jum ir ar tos derybos padėjo ilgiau veikti Ūkio bankui? Tai, kad jūs turėjo tokius advokatus. Jokinga, mes paėmėm Lavinus, mes neėmėm, mums nurodė Vasiliauskas. Paimt Lavinus? Taip. Kaip aš žinau, matot, aš banke tai nebūnu, nežinau, kodėl Lavinus, aš tokį klausimą nežinau, sako, nurodė šitą, bet jie taip elgėsi, kaip lyg tai jie policijos pareigūnai. Tie advokatai? Jo, pradėjo gazdinti, kad bus kalėjimai visiems, už ką nesuprantu, prigazdino iki, daleiskim, ten Karpavičinį ten, iš lovos tik išeidavo ir vėl krizdavo sėso, mane gazdina ir sūnų mano gazdina, kad vat reikia taip. Nu, čia toks buvo policinis teroras. Bet vis tiek valstybinė struktūra, kaip Vasiliauskas, vis tiek čiagi prezidento paskirtas žmogus, tiki su Centriniu banko. Mes bendravom tik per Lavinus. Jūs turit banką ir Bosnijoje, Banja Lukoje, Balkano investicinis bankas. Kas tai per bankas, kokia jo padėtis, kas jo klientai? Nu, jo klientai aliuminijos gamykla, ta pati gamykla, kur mes sustatėm. O gamykla Bosnijoje, tiesa, kad jie nori nacionalizuoti Bosniją ir Hercegoviną? O ką jiems daryti? Aš pasistengsiu, kad nacionalizuotum, kad ir banką, ir gamyklą. Kam atiduot plėšykam? Ir banką. Tai aišku. Kam plėšykam atiduot vagiam? Nu, ar galima? Nejaugi valstybė leis tokią kvailą. Tai jūs pats palaikot tą dalyką? Aš palaikau.
Jūs turėjo daug gerų politinių ryšių ir su socialdemokratais, ir su kitom partijom. Kaip jūs sugebėjot turėti tokius gerus ryšius ilgus metus? Nu, čia jūsų fantazijos, suprantat, aš stengiuosi nebendrauti. Nesuko nei iš politiko. Iš kur iš čia ryšius, kad parodyt, kad čia veikia kažkokia struktūra. Ir mes, ką, kad man dalėskim daryti projektą Vilniuje, man ryšių reikia. Nupirkt žemę, man ryšių reikia. Ką, vat jeigu aš turėtum ryšių, jeigu aš tą projektą įgyvendintam su politikais, tai taip, tada būtum. Jeigu visos tos struktūros, kur jodina, turėtum dolę savo, kaip dalėskim, vat, tam pačiam kriminaliniam futbolė, tai viskas būtum gerai. Bet pas jūs ir teisėsaugos pareigūnai dirbo, buvęs generalinio prokuroro pavaduotas Vytautas Barkauskas, labai įtakingas žmogus teisėsaugai. Aš jį vieną kartą, gal du pasisveikinau. O tai, kad jūs dirbot su nerezidentais, jūs tą vis pabrėžėt ir tai yra iš tiesų? Aš nedirbu, jūs galite suprasti. Jeigu ūkio bankas dirba su nerezidentais, tai vėlgi tokia labai jautri sritis. Pinigai iš Rusijos per ūkio banką į offshore'us. Na, tokia labai gali būti rizikingų klientų. Matot, Šveicarija dirba 200 metų. Aptarnauja ir Hitlerio sąskaitas, ir Vatikano, ir Tokijų, ir Baltųjų, ir Raudonųjų dirba, ir saugoja, ir kaip jeigu gydytojas aptarnauja, ką jis žiūri, raudonas, o pas mus nori, taip, valytojas raudonas ar baltas, ar žalias, vat negali dirbti. Tai čia yra blefas masės žmonių, kurie nesupranta. Pone Romanovai, pasnis klausimas, ką jūs toliau darysit, kaip jūs reaguosit į visus šitus veiksmus Centrinio banko, Ūkio banko atžvilgių ir kitų jūsų projektų? Kaip aš reaguosiu? Matot, kaip aš reaguosiu, neturi reikšmės. Arba kaip visuomenė viso pasaulio reaguos, kad čia yra lizdas kažkokias tai monopolijas, kur neturi ne taisyklių, ne sąžinės, apgaudinėja žmonės, apgautai man ten dalėskim nedaug, o žmonės ten daug. Ačiū už pokalbį. Prašau. Kontrabandos vadeivos per metus vien iš cigarečių uždirba daugiau nei 200 milijonų litų. Teisėsauga negali pasigirti stambesnių vadeivų sulaikymų, o ir sulaikyti lengvai išsisuko nuo bylų ir toliau mėgaujasi prabanga. Tabako pramonės duomenėmis į Lietuvą keliauja didžiuliai kontrabandinių cigarečių kroviniai. Pasak pareigūnų, tabako kontrabanda besiverčiančios kriminalinės organizacijos dalinasi 100 milijonius pelnus. Šie pinigai investuojami į pačią kontrabandą ir skiriami papirkti teisėsaugai bei politikams. Štai kodėl muitinės kriminalinė tarnyba giriasi sulaikytais kroviniais, bet negali pasigirti įkalintais vadeivomis. Pastaraisiais metais sulaikyti tik vieno rimtesnio kontrabandininkų susivienimo lyderiai Marijanas Taraškevičius ir Vincentas Mačiulaitis. Tačiau ir jie panašu įkalinimo išvengs, panaudodami iš kontrabandos uždirbtus pinigus ir ryšius. Mačiulaitis, pats buvęs teisėsaugos pareigūnas, greit sumojo, kaip išvengti atsakomybės. Jis prisipažino dėl jam inkriminuojimų nusikaltimų, įdavė vairuotojus ir jam talkinusius ir krovinius per sieną praleisdavusius žemo rango pareigūnus. Marijanas Taraškevičius pasuko kitų kelių, išsireikalavo psichiatrų ekspertizės ir buvo pripažintas sunkiu nuo depresijos kenčiančių ir savo veiksmų nesuprantančių bei valdyti jų negaliančių ligonių. Prokuroro ekspertizė neįtikino. Įtariamasis į įkalinimo įstaigą buvo pristatytas sveikas, be to tyrimo metu buvo gauta duomenų apie tai, kad įtariamasis sąmoningai simuliuoja psichikos sutrikimą, taip pat buvo gauta duomenų apie tai, kad jisai buvo mokomas simuliuoti tokį sutrikimą. Štai šiame name Vilniuje gyvena neva depresijos kamuojamas Marijanas Taraškevičius. Turtas registruotas jo uošvės Tatjanos Ferkovič vardu. Realiai jo vertė prasideda nuo milijono litų. Kitoje gatvės pusėje ir Taraškevičiaus bendro Vincento Mačiulaičio kotedžas. Taip pat ne ką pigesnis. Marijaną Taraškevičių tyrė ir ligonių pripažino Valstybinės teismo psichiatrijos tarnybos komisija. Jei vadovavo Jelena Marcinkevičinė, šios tarnybos direktoriaus pavaduotoja.
Jau daugiau nei 10 metų jį gyvena šiame mažiausiai milijonų litų įvertintame name Džiaugsmo gatvėje su tos pačios tarnybos direktoriumi, taigi savo viršininku Konstantinu Daškevičiumi. Kokie santykiai jūs sieja su jūsų pavaduotoja, ponė Jelena Marcinkevičiane? Darbiniai santykiai. Ar tik tai darbiniai? Taip, tai darbiniai santykiai. O tuos tą informaciją, kad jūs su ponė Marcinkevičiane jau 10 metų kartu gyvenat, jūs neigiat? Jas kartu gyvenam vienam name, bet turtas tas bus skirtingas. O kodėl jūs, o kokiu pagrindu jūs tam vienam name gyvenat ir jūs... Normaliai, kodėl nors būna taip, kad per pusę namą nusipirko ir gyvenam prie žmonės. Apie tarnybos direktoriaus ir jo pavaduotojų santykius informuotas ir sveikatos apsaugos ministras. Aš negalėčiau atskleisti jokios informacijos. Temą jūs kabinate labai rimtą ir aš esu labai gerai informuotas, bet esu saistomas ribotos informacijos. Galiu pasakyti, kad buvo štai performata komisija. Taip pat galiu pasakyti, kad yra nubraukti priedai tarnybos vadovai. O toliau, aišku, yra teisiniai dalykai, kurie turi būti daromi griežtom teisiniam priemonėm. Su šia pora gyvena ar bent jau dažnai šiame name lankosi ir Jelenos Marcinkevičienės sūnus Tomas, geras Marijano Taraškevičiaus draugas. Už šiai dienai byloje gauta duomenų apie tai, kad Marijanas Taraškevičius palaikė ryšius su asmeniu, kuris yra vieno iš ekspertizę atlikusių ekspertų šeimos narys. Prokuroro teigimu, ryšiai artimi, vaikinai bendrauja daug, kartu sportuoja. Neoficialiai įvardyjama Taraškevičiaus psichiatrinės ekspertizės galima kaina – 160 tūkstančių eurų arba 500 000 litų. Tie kontrabandininkų vadeivai galėjo kainuoti pažymą, kad jis nesuvokia ir negali valdyti savo veiksmų. Prokuroro ekspertizės išvadas apskundė teismui, todėl Taraškevičiaus psichika nurodyta ištirti dar kartą. Įtarimai tirs kiti medikai, tačiau medikų komisija sudarė tas pats Konstantinas Daškevičius. Į viešumą iškilusiais jo ir jo pavaduotojos santykiai žada domėtis ir vyriausiai tarnybinės etikos komisija bei sveikatos apsaugos ministerija, nes kyla įtarimų, kad per 10 metų galėjo būti atlikta ne viena įtarimų kelianti psichiatrinė ekspertizė. Tomas Dapkus, Alfa savaitė. Ne visi prarado pinigus laikytus ūkio banke. Patikimi asmenys ir įmonės galėjo būti įspėti iš anksto. Kam ryšiai su ūkio banku padėjo išsaugoti milijonus? Agnės Vederytės reportažas. Po snoro griūties valstybės įmonės prarado 100 milijonų litų, bet pamoka nuėjo veltui. Žlugusiame ūkio banke liko įšaldyta apie 80 milijonų valstybės lėšų. Tačiau vienas faktas stebina. Dauguma susisiekimo ministerijai pavaldžių įstaigų sugebėjo ištuštinti savo sąskaitas dar ūkio banko tikrinimo metu arba jose paliko tik nedidesnės nei valstybės draudžiamas sumas. Nukentėjo tik oro navigacija. Ūkio banke turėjusi 14 milijonų litų. Jeigu patys įmonių vadovai suprato, kad čia kažkas tai darosi negero ir sugebėjo pasimti pinigus, tai aš sveikinu. O jeigu valdininkai inspektuodami Jonui ar Petrui pasakė, kad tu vat atsiimk, o kitas nežinio liko, tai čia aišku negerai. Bet mes tų dar duomenų pakol kas neturim. Čia yra dabar svarbesnių dar klausimų ir dalykų, kur nedaina rankos iki tų smulkmenėlių. Aš manau, kad išsiaiškinsim viską. Sėkmingos įmonių operacijos dar iki ūkio banko žlugimo metė šešėlį ant susisiekimo ministerijos kanclerio Tomo Karpavičiaus. Jo žmona Edita Karpavičienė ūkio banko stebėtojų tarybos pirmininkė. Pats Karpavičius iki 2008 metų ėjo ūkio banko investicinės grupės nekilnojamojo turto projektų vadovo pareigas. Anksčiau vadovavo šio banko strateginio vystymo departamentui. Anot Lietuvos banko vadovo, Karpavičienė pripažino, kad ūkio banko padėti sunki, o Romanovas jo išgelbėti negali. Tačiau susisiekimo ministras abejoja, ar ši informacija buvo nutekinta. Kad atsiėmė kai kurios įstaigos, sakykime, pavaldžios susisiekimo ministerijai savo indėlius iš ūkio banko, tai tokių mano žiniomis įstaigų arba valstybės įmonių prieš pat banko griūtį jų nebuvo. Buvo, kad atsiėmė indėlius anksčiau, na, pavyzdžiui, lapkričio mėnesį. Na, ar tai buvo sutapimas, ar tai buvo informacijos nuotykis, man sunku pasakyti, nesu aš koks tai Šolokas Gomstas, kad žinočiau tos visus dalykus. Kodėl net 11 susisiekimo ministerijai pavaldžių įstaigų turėjo sąskaitas ūkio banke ir kaip susivokė atsiimti pinigus prieš banko griūtį, kancleriui Tomui Karpavičiui teks aiškintis tarnybinės etikos komisijai. Ministras pavaldinį gina. Komisija aiškinasi, ar iš tikrųjų tai, kas yra nurodyta viešai
atitinka tikrovę, ar buvo tokie sprendimai, ar juose nedalyvavo ministerijos kancleris Karpavičius ir tai negali būti susijęs su jo privačiais interesais. Kad pažinti žmogų, jo dalykinės savybės, matyt, laikas nėra pakankamas ir tai suvokiama, bet nemačiau kokių tai labai didelių trūkumų jo darbe, dėl to na, jis normaliai dirbo kaip ir prie pasikeitus politiniai valdžiai ministerijoje. O dėl jo kaltumo ar nekaltumo pažeidė jis etikos principus ar ne, tai žinoma, negaliu užbėgti už akių, palauksim vyriausios tarnybinės etikos komisijos sprendimo. Tokio pateisinimo nesupranta Snoro kreditorių vadovas. Sugebėję atsiimti pinigus, esą kvailio vietoje paliko kitus kreditorius. Jeigu iš tikrųjų pasitvirtins informacija, kad kažkas tai nutekino informaciją ir įspėjo nepriklausomai nuo įmonės kilmės organizacijos, man regis, turi prokuratūra pradėti labai rimtą tyrimą ir žmonės turi būti patraukti baudžiamojam atsakomybėn. Ir aš sakyčiau netgi taip už valstybės pamatų griuvimą, nes pasitikėjimas valstybė tai yra didžiausia vertybė. Kancleris Karpavičius kol kas gali būti ramus. Prokurorai informacijos nutekėjimo iš Ūkio banko netiria. Lietuvos bankas ėmėsi tyrimo dėl investuotojų asociacijos skundo, ar Ūkio banko akcijas prieš jo veiklos sustabdymą aktyviai pardavinėję investuotojai neturėjo viešai neatskleistos informacijos. Agnė Vederytė, Alfa savaitė. Konstitucinis teismas savo išaiškinimu dėl pilietybės dar kartą smogė išeiviams. Donato Stundžio reportažas. Lietuva Konstitucinio teismo pirmininko lūpomis dar kartą patvirtino, dviguba pilietybė galima labai retai ir už labai didelius nuopelnus. Valstybė piliečio išsižadėti gali ne tik, jei jis gauna kitos šalies pilietybę, užtenka gimti ne Lietuvoje. Vaikai gimusiai yra ir netampa lietuviais, nebent tie, kaip Lietuvoje atvažiuoja gimdyti į Lietuvą ar taip, bet jeigu gimsta ar Šveicarijoje, ar Prancūzijoje, ar Anglijoje, ar Airijoje, jie tampa tos valstybės piliečiais. Kitos šalies pilietybė įgijusių emigrantų nemėgsta ne tik valstybė, bet ir jos gyventojai. Apie tos žmonės, kurie važiuoja dirbti pusę metų ar daugiau ar keletui metų, tas vertinimas yra labai pozityvus. Didžioji dauguma teigiamai vertina tuos žmonės, kurie važiuoja ten dirbti. Jeigu klausti apie emigraciją, taip kaip žmonės paprastai supranta, emigraciją supranta ne kad nuvažiavo dirbti ir grįžo, bet pasiėmė lagaminą. Minus čia išsipardavė ir ten liko. Į tokią emigraciją žiūrima pakankamai neigiamai. Toks požiūris šiurpino tuos, kurie buvo priversti emigracijoje praleisti didžiąją dalį gyvenimo ir iš paskutinių jų stengiasi išsaugoti ryšį su Lietuva. Tas Lietuvos gimęs žmogus išreiškęs norą likti lietuviu ir būti piliečiu Lietuvos. Jis tą teisę turi prigimtinę teisę ir jam niekas neturi teisės nei atimti, nei reiškia, kaip sakant, kurio nors būdu nukreipti jį nuo to užsibriešto tikslo. Lietuvai turėtų būti svarbiau ta pilietybė, dviguba pilietybė, negu tiems, kurie tenai yra, nes Lietuva kiek praranda žmonių ir tas sąryšis tarp Lietuvos ir tarp tų išvažiavusių turi pasilikti tamprus ir jie jaučia, kad pilietybė tą jiems suteikia. Tačiau tai atrodo tik tiems, kurie užsienyje gyveno pilnavertį gyvenimą. Apklausos rodo, kad didesnio atlyginimo Norvegijon ar Britanijon ieškoti išvykę juodadarbiai sėkmingesnių užsienio valstybės pilietybę gavusių emigrantų nemėgsta. Kadangi tai buvo žmonės, kurie jau turėjo migracinės patirties, tiesą sakant, aš pati tikėjausi, kad labai daug atsakys, kad vos ne visi, galbūt, kad taip reikia visiems leisti dvigubą pilietybę. Bet mano nuostabai, tik tai trečdalis sakė, kad taip reikėtų, trečdalis pasakė, kad ne, tai turi būti kaip ir dabar išimties tvarka. Dar trečdalis buvo tokie labiau abejojantis. Pasaulio lietuvių organizacija sieks pakeisti referendumo įstatymą, kad būtų galima paprasčiau keisti pilietybę reglamentuojančias konstitucijos nuostatas. Tačiau emigrantai daug vilčių į valdžią nededa. Kai ateina į Seimą, jie pamiršta dvigubą pilietybę, pamiršta savo vaikus, savo draugus, savo gimines, tik tai lieka pensininkai ir kurie dirbantis čia valdiško darbuose. Skaičiuojama, kad kasmet Lietuvos pilietybės netenka apie 600-700 asmenų. Donatas Tunis, Alfa savaitė. Dėkui Alfa savaitės žiūrovams, iki kito sekmadienio, likite su Lanka.